žmogus tas, kuris šiame pasaulyje dabartiniam, kur tiek daug negatyvo, tiek daug visokių blogų dalykų, visgi kažkaip matau daugiau gėrio. Netgi jeigu ir visai prastai, tai aš arba koks esu beviltiškas optimistas, vis tiek matau, kad ten kažkas tai yra ir gero tame dalyke. Tai tokį savo bruožą tokį išskirčiau. Dirbu aš su žmonėmis, kurie yra patyrę kalėjimo duonos. Ir išskirtinai su ta grupė, kuri išeina iš pataisos namų ir jau visiškai pasibaigus bausmė, neturi jokios pagalbos. Iš tikrųjų išeina, kalėjimo durys užsidaro ir jos visiškai, tie žmonės pasilieka vieni su savo sprendimais, kokius turi, su savo įgūdžiais, kokius turi ir su savo galimybėm be abejo, kurios yra netokios jau ir didelės, nes išeina iš tikrųjų taip kaip stovi. Pinigų jie neturi, aprangate, su kuria jie išeina, na, o namai, kaip kas turi, kas neturi. Gal aš to savo veiklos ir darbų nepavadinčiau. Matai, kai yra darbas, tai nei darbą, laiko, tau apibrėžtos tavo funkcijos. Tu turi atostogas, tu žinai, ką daryti reikia, tu negali nukrypti nuo tau nustatytų ribų. Tai sakyčiau, gal ir darbas tas mano toks daugiau malonumas. Čia gal ta tokia populiari visiems žinomas pasakymas, jei nenori vaikščioti darbą, tai turėk mylimą veiklą. Tai gal todėl taip ilgai ir esu šitoj veikloj. O jūs sako, toks sunkus darbas, tai myli tą veiklą, tai gal ir nėra to žodžio sunkus. Iš tikrųjų, nėra sunkus. Mano veikla yra tokia dalymasis gal daugiau. O kai duodi, tai ir gauni, žinokit. Ir matytas, na, nėra taip, kad aš vakare blogai jausčiau. Mano toks hobis išvirto į tą tokį malonę veiklą tuose žmonėse ieškoti pozityvo. Tai yra šiek tiek jam pagelbėt surasti savyje jėgų, pasižiūrėti į savo gyvenimą kitaip. Tai turbūt pagrindiniai mano, kad kabinete tai tą ir darau. Mes ilgai labai kalbam. Aš žiūriu į tą žmogų ir galvoju, tai argi tai yra iš tikrųjų beviltiškas blogis, argi nėra jame jokio gero prado uždėta. Nu, nebuvo Dievo tokio plano sukurti kažkokį visiškai 100% blogą žmogų. Taigi, ir tokiu būdu mes ir dirbam. Iš tikrųjų, turbūt nei vienas žmogus, su kuriuo susitinku, už tos grupės nėra girdėjęs mane sakant, va, aš imsiu dabar už tave kažką ir padarysiu. Nieko nedarau už juos. Nieko nedarau. Ir visada labai prašau įtempti savo mąstymą, savo galvojimą, atpažinti kažkokiu tai savo stipresnių jėgų, gal to, ko jisai anksčiau ir neturėjo. Bet ilgų pokalbių laikė tame tikrai žmonės atranda ir eina ir patys jie kažką paveikia. Mano pozityvumo moto turbūt ieškoti pozityvumo. Tai taip galvoju ir esu tuo tikrai iš tiesų, kad žmonės turi galvoti vis tik pozityviai. Mūsų smegenys tam jos tokios sutvertos, man atrodo, kad jis visai drąsiai gali perprogramuoti geresniam tikslui, geresniai veiklai ir geresniai pabaigai. Walk with me, tell me a story, let it all out.